Sveiki, mėly gerųjų naujienų televizijos žiūrovai. Su jumis Irena, laidoje Žalias skonis. Pirmiausia, prieš pradėdama pamokėlę, aš noriu padėkoti Panevėžio darbo rinkos mokymo centrui už suteiktas patalpas. O dabar apie tai, ką mes šiandien mokysimės ir gaminsim. Paskutiniu metu kažkodėl pagausėjo užklausimų apie daigintas pupeles, apie daigintus lėšius. Tad šiandien ir noriu pagaminti sriubą su mang pupelėmis ir salotas su daigintais lėšiais. Turiu dubenėlį pasiruošusi mang pupelių. Mano pačios nuostabai jos labai greit sudygo šį kartą, kaip niekad. Greičiausia, kaip ir mes, augalai jaučia pavasarį ir greičiau reaguoja ir dygsta, nubunda daug lengviau, negu kad, sakysim, žiemos metu, nes žiemą tekdavo mirkyti apie 24 valandas, o paskui dar porą dienų būdavo, kad kambario temperatūroje jos leisdavo daigelius. Šį kartą tai įvyko žymiai greičiau. Taip pat turiu pasiruošusi dubinėlį saulėgrąžų. Šiaip aš stengiuosi vartoti ir naudoti fermentuotą jogurtą, ar tai būtų riešutai, ar tai būtų sėklelės, tuo šiuo atžvilgiu saulėgrąžos, bet kad kaip sako, kas neturit jogurto, kad nesijaustumėt, kaip sako, nuskriausti ar nebūtumėt nuliūdę dėl to, kad kažko neturit, žinokit, galima visada rasti išeitį ir pakeisti vieną produktą giminingu kitu produktu. Kadangi saulėgrąžos yra sėklos ir jas malti, norint išgauti konsistenciją, reikia ilgiau, tai savo sriubytės gamybą mes pradėsim nuo saulėgražų ir saliero. Lėkštėje esu pasiruošusi produktus, kurių mums reikės, tai yra tribulka, taip vadinama, svogūnėliai, labai faini, gražus, smulkus, atsiprašau, pasakiau faini, nes iš tikrųjų faini, nes man susijęs su jaunyste, su vaikyste, kada mano dukros pirmas, kai valgydavo kiaušinienę, kažkada dar 83-84 metais, tai jos bėgdavo ir rinkdavo svogūnėlius ir prašydavo iškepti kiaušinienę su tais svogūnėliais ir mes juos vadinavo tribulkom. Citrinos pagardukui krapai. Ir baziniai produktai šiuo atveju sriubai bus cukinija, agurkas ir salieras. O visa kita yra paprika ir mang pupelės, jau yra garnyras. Norėjau truputį plačiau pakalbėti apie bazinius produktus. Norėdami išgauti gerą skonį, mes pamirštam vieną dalyką, kad daug produktų sudėjus į vieną, jie vienas kitą neutralizuoja arba permuša, kaip sakoma, ir tada jau patiekalas nebeaišku yra kokio skonio. Šiuo atveju konsistenciją mes išgausim iš cukinijos, saliero ir saulėgražų. Agurkas pagaivins visą žalios sriubos turinį, o pagardinsim tribulką ir krapais. O garnyras bus salsva paprika ir mang pupelės. Visus skonius apjungsim citrinos sulčių pagalba. Kągi, turiu pasiruošusi vandenuko. Pirmiausia, supilsim vandenuką ir subersim saulėgražas. Įpilsiu pusę viso tą, ką esu pasiruošusi. Jūsgi žinot mane, aš visada atsargiai dedu. Suberiam saulėgražas ir pramalam. Aš noriu, kad jos pasismulkintų. Viskas išjungta, pradedam nuo mažiausio. Na va, sumalėm saulėgražas. Dabar sekantis kietas produktas daržovė yra salieras. Jis keliaus į maltuvą antruoju numeriu. Saliera, jeigu jūs nemėgstat saliero, pratinkitės, labai prašau jūsų, nes iš tikrųjų tai labai reikalingas produktas mūsų organizmui. Ir tiesiog po truputį, dėkit po truputį ir dar paslaptį išduosiu. Jeigu nemėgstat saliero, dėkit daugiau krapo, nes krapas neutralizuoja saliero prieskonį, tada ne taip labai jaučiasi. Sudėjom ir sumalam. Manau, to pakaks. Dabar nusilupsim cukiniją. Na,
ganėtinai storai lupu, žieveliai jinai kietoka, nes jau gerokai nunokusi, paaugusi cukinija. Kubeliais, kad būtų lengviau ir to lygiau jinai susismulkintų maltuvė. Salieras labai pradėjo reaguoti su saulėgražom, nes saulėgražos turi aliejų ir salieras labai gardžiai pradėjo kvepėti. Žinot, kad aš valgau akimis, uoslę ir tada burną. Taip jau yra su manim. Dabar dar įdėsim agurką. Agurką aš irgi nulupsiu šį kartą. Šiaip aš nelupu paprastai. O jūs spręskit patys, kaip norit daryti. Gali daugiau truputį dėti. Aš manau, man šiai porcijai tiek užteks. Taip pat susmulkinsiu. Į keletą gabalėlių. Sudėsim. Va. Dabar supjaustysim svogūniukus ir krapus. Aš krapų koto kietąją dalį paliksiu nuo šaly. Daug nesmulkinsim, jie vis tiek malsis. Tikrai pavasariu kvepia agurkas, krapai, svogūniukai, be galo malonus kvapas. Na va, dabar sumalsim. Man yra kilęs toks įtarimas, kad sriubytė yra truputį per tiršta. Bet aš turiu dar pusę citrinos sulčių. Pasižiūrėsim, kokį tai padarys poveikį ir koks pasirodys skirtumas. Jūs galite druskytės dėti, jeigu mažiau saliero dėsit, jeigu norėsit. Tas netrukdo. Suberiam citrinos sultis, supilam citrinos sultis. Aišku, kad pateks sėklelės, kaip visada. Ir vis tik tai pilsiu gal kokį šaukštą ar du vandenuko. Na va, dabar bus tikrai tai, ko mums reikia. Viskas nusukta, pradedam nuo lengviausio. Sriubelės sumalta, paruošta. Va, raudona paprika papuoš mūsų sriubytę. Na, likučius tokius galite sudėti į kitas salotas arba į sultis. Į padažus labai tinka. Aš tokių, kai daug prisirenka, tai tada darausi padažus ir jie labai, kaip sako, susinaudoja viskas. Pjaušiau širdeliais, nes noriu smulkinti mažais kvadratėliais, kiek įmanoma mažesniais. Na va, paprika, mūsų garnyras. Graži raudona spalva. Sriubytę. Pagrindas yra man pupelės su daigeliais. Dėkit daugiau, dėkit mažiau. Aš mėgstu ganėtinai tirštas sriubytės. Ir pagardinam bei papušiam savo lėkštę. Raudona paprika. Ir štai mūsų sriubytė paruošta.
daigintų man pupelių sriuba. Gardaus. Tikiuosi, kad patiks. Paragausit ir būtinai pasidalinkit savo receptais. Nes aš žinau, kad kiekviena šeimininkė savo virtuvėje turi paslapčių, kurių nemėgsta išduoti, bet pasidalinkit su mumis. Ir galbūt receptas, jeigu mums patiks, mes būtinai pamokinsim ir visus mūsų mielus žiūrovus. Tai pirmoje dalyje mes pasigaminome sriubą su mano pupelėmis daigintomis, o kaip ir žadėjau antroji dalyje, aš parodysiu, kaip pasigaminti salotas. Tikrai labai nesudėtingas, paprastas receptėlis, labai greit pasidaro, jeigu turit sudaigintų lėšiukų. Šitie augliukai jau yra ilgi. Šiaip tai, kaip sako žmonės, dažnai klausia, kokio ilgio turi būti daigelis. Jeigu jūs neauginate daigų, su lapeliais, tada pats daigelis yra taip praktikuojama, kad turi būti tokio paties ilgio, kaip kad grūdo ar sėklos skersmuo, proporcingai. Tai yra pats skaniausias ir pats vertingiausias. O paskui jau, kaip sakau, galima daiginti ir auginti daigelius, kaip jums patogiau. Šiom salotom mums reikės tikrai paprastų, kaip sako po ranka, visada tokių produktų yra agurko, raudonosios paprikos, žalios spalvos obuolio, krapų, salierų, svogūnų laiškų ir raudonojo svogūno. Čia yra pasirinktinai, galite dėti žalius svogūnus, galite dėti raudoną svogūną. Mano pačios nuostabai, kai pradėjau bandyti žalius ir raudonus svogūnus, man labiau, mano skonio receptoriam ir man asmeniškai labiau patiko lešiai su taip vadinamu mėlynuoju, bet aš jį vadinu raudonu, violetiniu, koks skirtumas, svarbu ne baltas. Bet, kaip sakau, kad jūs žinotumėt, aš jums noriu parodyti, vat todėl tekštė yra pasiruošusi šiuos produktus. Kadangi obolius, jūs žinot, mes kai jį nulupam, obolys, bulvė, kriaušė, bananas, jie oksiduojasi ir keičia savo spalvą, todėl aš jį lupsiu ir pjaustysiu pačioj paskutiniai vietoj, paskutiniai eilėj. Greičiausiai aš pradėsiu nuo saliero, tada agurko ir paprikos. Tad tą ir padarykim. Salierą aš stengsiuos supjaustyti kuo ploniau, kuo smulkiau. Jis labai traškus ir gardus, taip kad turėsit stengtis, kiek galima daugiau kramtyti. Supjaustom pirmiausia šiaudeliais, o paskui jau ir susmulkinam. Tai taip. Štai išmėsim. Ir dar vieną. Kadangi aš mėgstu, aš dedu daugiau, bet jūs pasirinktinai galite dėti ir mažėliau. Bet kaip sakiau, kiekvienoje laidoje kartoju ir kartosiu, pratinkitės prie saliero. Stenkitės, kiek galima smulkiau salierą, va tokiais panašiai kubeliais, kaip kad bus lešiai. Yra smagiau kramtyti, kai didelis saliero gabalas burnoj, reikia daug pastangų. Beriam salierą į dubenį. Sekantį paimsim agurką. Šį kartą agurko nelupsiu. Tiesiog norisi, kad būtų spalvos daugiau lėkštėje, todėl aš jo nelupsiu šį kartą. Galite pjaustyti stambesniais kubeliais, kaip jums išeina. Žinot, kai baltą mišrainę, kai darai, tai sako, mišrainė skani tik tada, kai visos daržovės supjaustytos mažiausios daržovės dydžio. Mažiausia daržovė baltoj mišrainė yra žirnelis. Tai galima tą pritaikyti salierui, o agurką aš pjaustysiu jau stambiau. Labai mielai kvepia. Suberiam agurką. Daug žalios spalvos šitose salotose, išskyrus papriką ir violetinį
svogūną. Saugokit pirštukus, kai smulkinu daržovės. Taip. O dabar pasimsim papriką. Mes dalį sudėjom į sriubytę, o likusią dalį mes sudėsim į salotas. Aš tuos tas pertvarėlės išimu. Kad būtų lengviau smulkinti. Irgi kvadratėliais. Galit plonai šiaudeliais, irgi skanu ir įdomu. Aš papriką smulkinsiu smulkiai. Jūs išbandykit visaip, nes iš tikrųjų kartais norisi smulkiai, o kartais norisi stambiai ir nežinau, nuo ko tai priklauso. Va. Paprika susmulkinta. Dabar smulkinsim svogūno laišką. Ir porą šakelių krapų. Visada jau ką, bet svogūną ir krapą aš stengiuosi kiek galima smulkiau supjaustyti. Čia turbūt dar ir ridikėlis iš daržo tiktų. Sakysim, vietoj paprikos galite pjaustyti ridikėlį pavasario daržovytė. Na va. Dalinam per pusę. Dalinam į ketvirtuką. Ir dar į ketvirtuką. Ir dabar išimam, kas nereikalinga. Aš turbūt čia išimsiu, paskui išmėsiu. Jisai kietas. Šiaip visi žalios spalvos obuoliai yra kieti. O juos aš naudoju dėl to, kad mažiau cukraus ir rūgštelė. Labai gardi rūgštelė. Galima tarkuoti būtų paprasčiau, bet šį kartą kažkodėl sugalvojau pjaustyti. Šį kartą sugalvojau pjaustyti. Jūs galite tarkuoti. Galima naudoti burokinę tarką, galima naudoti mandoliną. Kaip jums paranku, taip ir darykit. Ir dar vieną ketvirtuką. Obuolys didelis, šiaip tai aš daug dėdu obuolio, bet šį kartą pakaks. Nes jis didokas. Na va. Obuoliukas ir citrina. Tiesiog nedaug reikia, tik tai paskaninimui. Galit rankeliai išspausti. Ir viskas. Dabar pagardinsim alyvuogių aliejų. Šlakeliu.
Ir pamalsiu truputį pipiro, ką mėgstu, tai pipiro. Na va, belieka mūsų salotas išmaišyti. Jos yra paruoštos. Ir sugalvojau, vis tik tai pajutau iš kvapo, kad labai man čia trūksta svogūno. Mes jį nulupam. Ir pjaustam. Galima, žinot, kaip tiesiog vat griežinėlių puselėm. Nu, peilis atšipo. Reikės galasti, bet nieko, supjaustysim. Ir pagardins ir papuoš mūsų salotas tikrai. Dabar belieka sudėti salotas į lėkštę. Ir užberti lęšių. Tai jums salotos su daigintais lęšiais. Atsiprašau, svogūnai akis graužia. Nesitikėjau. Būna ir taip, kad virtuvėj pravirkstų iš džiaugsmo. Štai, bandykit, ieškokit receptų, tobulinkit ir dalinkite su mumis. Mes tikrai labai laukiam jūsų laiškučių. Ačiū, kad buvot su mumis. Noriu padėkoti visiems, kurie mūsų laidą remia, kurie žiūrit, nes be jūsų nebūtų ir mūsų laidos. Tad dėkoju dar kartą visiems ir tariu sudie. Iki sekančio susitikimo. Ačiū.